Būžduobė – dubenkaulio gili įduba, kuri susidaro suaugus klubakaulio, sėdinkaulio ir gaktikaulio kūnams. Būžduobė yra atkreipta į šoninę pusę. Jos vidiniai pakraščiai yra lygus ir vadinami delčiniu paviršiumi, o viduryje yra į apačią pasukta nelygi būžduobės įlanka. Akytkaulis – netaisyklingos formos kaukolės veidinės dalies orinis kaulas, kuris kartu su pleišta kauliu sudaro kaukolės pamatą, yra įsiterpęs tarp akiduobių. Akytkaulį sudaro horizontali akytoji plokštelė, lamina cerebrosa, dvi šoninės akiduobinės plokštelės bei viena stačioji plokštelė, lamina perpendicularis. Šios stačiosios plokštelės viršuje yra kaulinis iškišulys, kuris vadinamas gaidžio skiauterė. Prie šio iškišulio prisitvirtinęs kietasis smegenų dangalas. Į šonus yra nukaręs poringas oringas maišas, kaulinio ančio analogas. Akytkaulio labirintas, labirintų sedhmoid dalis. Alkūnkaulis – vienas iš dviejų dilbio kaulų. Priglaudus delnus prie šlaunų, dilbio kaulai būna susikryžiavę, o atsukus delnus į priekį, jie išsidėsto lygiai grečiai, tada alkūnkaulis yra vidinėje dilbio pusėje. Kaip ir visų ilgųjų kaulų, jo vidurinė dalis vadinama kūnu, corpus ulna, kuris pereina į masyvesnį artimąjį galą, extremitas proximalis, ir laibesnį tolimąjį galą, extremitas distalis. Dilbis – rankos dalis, esanti tarp žasto ir plaštakos, sudaro du kaulai – alkūnkaulis ir stipinkaulis. Alkūnkaulis turimas į vė ataugą – alkūnę. Apatinė nosies kriauklė – atskiras porinis, į nosies ertmę išlinkęs kaulas, savo formą pakartojantis akytkaulio kriauklės. Šis kaulas prisijungęs prie viršutinio žandikaulio ir gomurikaulio stačiosios plokštelės, jis turi tris neriškės ataugas, vadinamas pagal tai, su kokiu kaulu jungiasi. Didžiausia yra viršutinio žandikaulio atauga, o ašarinė atauga ir akytkaulinė atauga yra vos įžiūrimos. Tarp apatinės kriauklės ir šoninės sienos susidaro apatinė ilgiausia nosies landa. Atlantas – pirmasis kaklos lankstelis remia kaukolę. Ašarikaulis – keturkampės plokštelės formos kaukolės veidinės dalies porinis kaulas. Ašarikaulio šoninėme paviršyje yra skiauterė, kuri prie viršutinio žandikaulio kaktinės ataugos sudaro ašarų maišelio duobę. Ši duobė į apačią susiaurėja ir pereina į ašarų kanalą. Ašarikaulis įsidėstęs akiduobės vidurinėje sienoje. Ašinis skeletas – žmogaus skeleto dalis, prie kurios tvirtinasi viršutinės ir apatinės galūnės. Pagrindinė ašinio skeleto funkcija – apsaugoti gyvybiškai svarbius organus – širdį, smegenis, plaučius ir katė. Žastas – tai rankos dalis tarp peties ir alkūnės. Žastas sudaro ilgasis kaulas – žastikaulis, kuris peties sąnariu prisijungęs prie mentės, o alkūnės sąnariu susijungia su dilbiu. Be to, žaste yra priekiniai lenkiamieji dvigalvi žasto raumuo – žastinis raumuo, snapinis žasto raumuo. Raktikaulis – ilgasis, ištemptose sraidės pavidalo kaulas. Kaulas lengvai apčiuopiamas beveik per visą jo ilgį tarp minkštųjų audinių ties kaklo ir krūtinės riba. Priekinis raktikaulio linkis matyti visai greta krūtinkaulio rankenos. Šonkauliai – krūtinės lastos kaulai. Yra 12 porų. Šonkauliai su krūtinės lanksteliai sudaro sąnarius. Raumenų pakeliami,
Jie padidina krūtinės tūrį ir padeda įkvėpti ir priešingai. Kiti raumenys šonkaulius nuleidžia ir padeda iškvėpti. Šonkaulis susideda iš dviejų dalių – kaulinio šonkaulio ir trumpesnės priekinės dalies – šonkaulio kremzlės. Delnakauliai – rankos plaštakos 5 ilgieji kaulai. Kiekvienas delnakaulis turi kūną ir du galus. Artimesnis galas vadinamas pamatu, o tolimesnis – galva. Dubenkaulis – tai stambiausias apatinių galūnių porinis plokščiasis kaulas, kuriuo kojos laisvoji dalis siejasi su ašinių griaučių apačia. Abiejų pusių dubenkauliai priekyje susijungia kremzle, o užpakalinėje pusėje tarp jų įsiterpia trikampio formos kryžkaulis, o esacrum, su kuriuo dubenkauliai sudaro kaulinį dubenį, pelvis. Dubuo – kaulas, esantis stuburo atramos taške. Dubuo jungia dalį gūžduobių, pas dvi kojus, abiejų kojų šlaunies dalį, pas ketur kojus, tik už pakalines kojas. Šlaunikaulis – žmogaus apatinių galūnių kaulas. Tai vienintelis šlaunies kaulas, viršutinis galas, arba galva, įsitvirtina į gūžduobę. Apatinis galas baigiasi krumpliais, kurie yra kelio sąnario dalys. Prie jo priglunda girnelė, tvirta kaulinė plokštelė, raiščiu sujungta su blauzdikauliu. Šlaunikaulis yra didžiausias iš ilgųjų kaulų. Jo vidurinė dalis vadinama šlaunikaulio kūnu, o jis pereina į artimą jį galą ir tolimą jį galą. Šeivikaulis, antras blauzdos kaulas, gulintis į šoną ir šiek tiek atgal nuo blauzdikaulio. Tai laibas ilgasis kaulas, kaip ir visi turintis kūną, proksimalinį galą ir distalinį galą. Gaktikaulis, vienas iš dubenkaulio kaulų, esantis dubenkaulio priekinėje dalyje. Gaktikaulio kūnas sudaro priekinę viršutinę gūžduobės dalį. Jo viršuje yra klubinė gaktos pakyla. Nuo kūno į priekį ir vidurę pusę eina gaktikaulio viršutinė šaka. Jos viršutinėme krašte yra aštri gaktikaulio skiauterė, kuri kartu su lankine linija sudaro ribinę liniją. Jis skiria didįjį ir mažąjį dubenis. Gaktikaulio viršutinė šaka baigėsi gaktiniu gumburėliu ir nulinkusi žemyn jau yra vadinama apatinė šaka. Abiejų šakų sandūros vidurinis paviršius vadinamas savaržiniu. Apatinės gaktikaulio šaka susijungia su sėdinkaulio šaka ir riboja užtvarinę angą. Jos priekyje yra vertikalios krypties sekli užtvarinė vaga. Galvos griaučiai, dar vadinami kaukolė, tai keletas tarpusavyje suaugusių kaulų, sudarančių ašinio skeleto viršutinę dalį. Girnelė – tvirta kaulinė plokštelė, raiščius sujungta su blauzdikauliu. Yra trikampio pavidalo, smailusis kampas pakrypę žemyn. Užpakalyje yra du laukeliai šlaunikaulio krumpliams. Gomurikaulis – yra porinis plokščias kaulas, įeinantis į nosies ertmė šoninės sienos ir gomurio užpakalinę dalį. Kaulą sudaro prie viršutinio žandikaulio prisišliejusi stačioji plokštelė ir stačiu kampu į vidų, į gomurį, nukrypusi gulščioji plokštelė.